Žalgiris aikštelė žaidžia švarų krepšinį, o ar tu internete Eurolygą žiūri legaliai? Palaikyk mus per viaplay.lt. Įsivaizduoju, pačiam rungtynės nebuvo lengvos ir dėl pačio rezultato, ir dėl skausmų, kaip jautiesi prieš rungtynės ir kaip dabar jautiesi? Viskas gerai, čia tie skausmai didesni, mažesni, nesvarbu, bet svarbiausia, kad nepavyko iškovoti pergalės, tas po labiausiai gaila. Ko pritruko šiandien iki geresnių rungtynių, iki geresnio pasirodymo komandą? Manau, koncentracija svarbiausia, nes darom tokias klaidas, kur atrodo neturėtumėm daryti tokiam lygiai, žaidžiam, treniruojamės, bet ateina varžybas, padarom tokių klaidų, tiek aš pats asmeniškai, tiek kiti žaidėjai ir gynybai, manau, nesusitvarkėm dideli, paėmė kamuolių, polime pakartojo, po atkovotų kamuolių tritaškių primėtė, taip kad turim daug darbo ir daug kur tobulėti. Nepaisant tų visų klaidų, ten tiek polime, tai gynybai, kas leido laikytis kovoje iki pabaigos? Tai ta kova, manau, lipom ir patys pas juos ant lentos ir žaidėm agresyviai, bet sakau, pirmoji pusė tritaškių jie daug įmetė ir žinojom, kurie žmonės metą stengiamės, turėjom stengtis jiems neduoti mes, bet jie primetė tų tritaškių, taip pat reikia žiūrėti video ir analizuoti savo klaidas. Kaip apsunkime faktą, žaidimo faktas, kad tik 32 minutę buvo skirinti tritaškiai pradėjo kristi ir gynėjai, kai jis tada pradėjo rinkti tritaškų? Nu, žinot, kai visi žaidžia gerai, tada yra lengviau ir komandai, o būtume anksčiau gal pataikę porą tritaškių, būtų jie turėjo labiau reaguoti į mūsų metikus ir būtų po krepšių galbūt lengviau buvo, bet čia visos komandos darbas ir turim visi tobulėti ir žaisti geriau. Akcentas lyg ir buvo ant švedo, jisai daug nepataikė, bet kiek skaudu buvo tai, kad Robinsonas suvertė iš po krepšio daug? Nu, žinot, tai be abejo, kai kažkur tais akcentuojas ant pagrindinių žaidėjų, nesakau, kad Robinsonas nėra pagrindinis, pas juos visi geri žaidėjai, bet kai akcentuojas ant švedo, jisai atsikratė greitai kamuolio šiandien ir padarė taip, kad kai kurie įgavo pranašumą po jo pasu, taip kad nesugebėjom prisitaikyti, klaidų padarėm išvyksaido ir to pačio pick and roll gynybai klaidų buvo.